asmeniškai visi pamatytume ir mokyklos menininkai, mokytojai, mokiniai susibūrė liktai irgi tokias dovanėlės, prisiminimo kuklės dovanėlės paruošėme jums, kad mus minėtumėt ir nepamirštumėt atvažiuot kiekvieną kovo 11-ąją. Kadangi tai mūsų ir vardadienio, ir daktarės gimtadienio diena, mes visada tą dieną minime. Noriu pagarsinti literatūrinės komisijos narius ir kartu įteikti po mažą dovanėlę. Jau prisistatė ir gražiai pakalbėjo Bonifacas Stundžia. Prašom. Maloniai. Bet aš dar noriu vienu žodžiu pasakyti. Prašom. Išdrįsiu padeklamuoti savo pirmą eilėraštį. Anas trumpas labai. Ir žinoma, parašytas tarmiškai. Buvo vasara auksinė, mėlynas dungus, buvo meila pirmutinė, jas daugiau nebus. Jam telkino Petras Panavas. Utenos švietimo kultūros skyriaus specialistas Albinas Jatautis, kažkur labai toli atsisėdė. Mūsų kultūros namų metodininkas Vygantas Varneckas. Gamtamokslinėse komisijose dirbo Romualdas Šimkūnas. Irena Pečiulienė. Taip pat norime ir mes prisiminimo dovanėlę įteikti rėmėjams ne tik kalbėjusiam Dariui gal, bet ir Petrui Šimkūnui ir kuris čia kartu yra. Algirdui Šimkūnui. Visą šeimyną. Kartu su mumis visą dieną nuo pat ryto iki dabar dirba spaudos atstovai. Tai Romualdas Valančiūnas ir Genovaitė Šnurova. Jeigu liausia, kai dirba žmogus, tai mažiausia matai nedirbantį. Juozas Karnickas. Mane sužavėjo dirbant, reiškia, gamtamoksliniai grupiai.
jaunimo žingėdumas žinoti, tirti mūsų aplinką, mūsų kraštą, mūsų gamtą, kovoti už jos švarą ir ekologinę būseną, kuri dabar labai stipri. Taip kad aš išvažiuoju iš čia tikrai nustebintas mūsų jaunimo geranoriškų siekimų ateities ir mokslo vystymų. Ačiū Jums labai, labai sugerbiu. Taip pat noriu nuoširdžiai padėkoti mokytojams, kurie ruošė mokinius. Mes puikiai žinom, kad visada pradedant savo kūrybos kelią reikalingas vedlys. Todėl dėkui mokytojams, bet aš bijau, kad jų čia nerasiu, tai būkite malonus. Atsistokit, gerbiami mokytojai, kad mes galėtume Jūs pamatyti ir prisiminimui įteikti knygelės, kuriomis remiamus Utenos švietimo skyrius. Koncertuot labai trumpai, bet labai raiškiai. Mūsų buvusi Taurakno mokyklos mokinė Birutė Šinkūnaitė su savo muzikantais, nepakartojamais broliais.